Daugiau nei prieš 100 metų nepriklausomybės akto signatarai ryžosi istoriniam žingsniui. Įtvirtino mūsų teisę būti laisviems. Kasdien turime atminti, kad Lietuva – tai mūsų pareiga ir atsakomybė. Mylėkime ir puoselėkime savo tėvynę. Vasario 16-oji – laisvos šalies ir laisvų jos piliečių šventė. Dalinkimės drąsa, kurią paveldėjome iš savo protėvių. Ir nesileiskime gąsdinami. Tegul laisvė skamba sutelkdama lietuvių ir ukrainiečių dvasios stiprybę, veiksmų galę ir tikėjimų viltį.